Sveiki, jūsų dėmesio informacinė laida mūsų savaitė. Ir trumpai apie reportažus, kuriuos mes jums parengėme šiam kartui. Šiandien pasaulis mini vandens dieną. 5300 narių – toks Raseinių kredito unijos pasiekimas per 11 veiklos metų. Savame krašte pranašų nebūsim. Jei Raseiniuose vasario 16-osios minėjimo metu mokslo daktarė Daiva Šeškauskaitė buvo tik nominuota žemaičio apdovanojimui, tai už darbus valstybei ir jos geroviai šią savaitę Seimo pirmininkas mokslo daktarį įteikė Gabrielės Petkevičaitės Bitės atminimo medalį. Šiandien minime pasaulinę vandens dieną, kurios tikslas yra skatinti sąmoningą požiūrį į vandenį ir jo didžiulę svarbą kiekvienam iš mūsų. Šią savaitę, artėjant pasauliniai vandens dienai, buvo atkreiptas dėmesys į šachtinių vandenų kokybę. Nacionalinės visuomenės sveikatos priežiūros laboratorijos darbuotojai visą savaitę važinėjo po šalies miestus, rinkdami gyventojų atneštą tirti vandenį. Akcijos metu visi rajono gyventojai turėjo puikią progą per puspigiau užsitirti savo šulinių vandenį dėl padidintos nitritų, nitratų junginių koncentracijos, kurių padidėjimas vandenyje yra ypač pavojingas nėščiosioms bei kūdikiams iki 6 mėnesių. Kadangi kovo 22 yra pasaulinė vandens diena, Nacionalinė visuomenės sveikatos priežiūros laboratorija sugalvojo tokią akciją. Per puspigiau, negu įprastai, ištirti, suteikti galimybę išsitirti vandens kokybę. Nitritų, nitratų, amonio, tai yra tai, kas gali būti pavojinga vandenyje, tiek šulinių, šachtinių šulinių. Žmonės, kurie, sakykime, galbūt perskaitė tą informaciją, kurią mes platinome ir per seniūnijų pagalbą, savivaldybės administracijos darbuotojų pagalbą. Ir tiesiog šiandien vyksta vandens priėmimas, yra atvykę mūsų Nacionalinės visuomenės sveikatos priežiūros laboratorijos atstovai, jie kaip tik priiminėja vandenį, kurį galėjo atnešti žmonės gyventojai, mūsų rajono gyventojai, išsitirti. Ši akcija yra vienkartinė tokia, jinai tik tai truks šią valandą. Laboratorija taip yra sumašiusi tokią mintį, kad ji visą savaitę ima mėginius iš apskrities rajonuose ir šiandien pirmadienis atvyko pas mus, kadangi mes toliausiai nuo mūsų pradėjo ir atvykę jie, kiek jiems pasiseks paimti to vandens, kiek mums atneš gyventojai, tai jau matysim po geros valandos. Sakykite, ta akcija parpus pigiau, būtent už kokią sumą pigiau? Šiaip paprastai jų laboratorijos įkainis azoto grupės junginių nitritų, nitratų ir amonio kiekiui yra 64 litai 70 centų. Tai per pusę bus 32 litai 88 centai, už tokią kainą bus ištirtas vanduo. Ar yra žinoma per šį laikotarpį, kiek jau žmonių atėjo, ar daug, ar mažai, ar vidutiniškai? Kiek pastebėjau, yra keletas jau priimta ir yra keletas atėjusių, neypatingai smarkiai plūsta, bet vis tik tai jau žmonės yra susidomėję, galbūt tiesiog yra trumpas tas laikas ir kas spės, kas atneš, o po to matysim, galbūt ateityje tos akcijos bus ilgesnės ir jeigu tai pasiteisins, galbūt jos bus kitą kartą ne vienos dienos. Šachtinių šulinių vandens kokybė nėra gera ir mūsų krašte. Pernai mūsų rajone buvo ištirtas 66 šachtinių šulinių vanduo. Ir specialistai nustatė, kad net 23 iš jų kokybė nėra gera. Tai yra buvo nustatytas padidintas nitritų kiekis, o tai jau galima įvardinti kaip nekokybišką vandenį, kuris gali sukelti sveikatos problemų, ypatingai kūdikiams ir besilaukiančioms moteriams. Nekokybiškas vanduo galbūt yra, jeigu kalbam apie šachtinių šulinių, tų kastinių šulinių vandenį, tai yra vanduo, kuriame yra gausu nitritų, nitratų, tai yra amonio junginių, kurie gali pakenkti sveikatai. O jautriausi sveikatai yra kūdikiai ir, aišku, nėščiosios moteris, kurios laukia zitų kūdikių. Ir kadangi šitas amonio junginys, jisai patekęs į organizmą, tiesiog jungiasi prie hemoglobiną, išstumia deguonį ir gali sukelti methemoglobinemiją. Toksai yra būklė tokia,
sveikatos sutrikdymas, kur, sakykime, jau turi įtakos ir tolimesniam vystymuisi ir yra pavojingas, gali prasidėti rimti sveikatos pablogėjimai ir tai yra labai pavojinga. Ir sveikatos apsaugos ministro įsakymu yra patvirtinta tvarka, toks įsakymas yra, kur, kad išvengti tokių apsinuodijimų nitratais, tai žodžiu, amonio junginiais, geriant šachtinių šulinių vandenį. Reikia tą vandenį tirti ir tiriamas jisai yra nemokamai. Tiesiog ministro įsakymu yra pavesta gydymo įstaigoms, visoms, kurios prižiūri vaikus, kurios prižiūri vaikus iki metų, kurios prižiūri nešiasias, jie yra įpareigoti duoti mums pranešimus, raštiškus, nustatytos formos pranešimus apie tuos asmenis, kurie vartoja maistų iš šachtinių šulinių vandenį. O mes jau esame įpareigoti vykti į vietą, paimti tą vandenį, arba mums atveža tą vandenį patys vartojantys asmenys ir mes tą vandenį vežame į laboratoriją ištyrimui. Kai vanduo yra ištirtas, mes duodame atsakymą su raštišką atsakymą, išsiunčiame, jeigu yra vanduo atitinka higienos normos reikalavimus, nėra padidintos nitritų, nitratų, taršos ir amonio. Tokiu atveju mes išsiunčiame vandens tyrimus, o jeigu būna padidinta nitritų arba nitratų tarša, mes siunčiame tokį informaciją apie poveikį tų medžiagų sveikatai ir apsinuodijimų profilaktiką. Kiekvienam asmeniškai mes įdedam ir išsiunčiam, kad galėtų pasiskaityti, kad žinotų, kaip įsirengti šulinį, kaip valyti, kaip jį prižiūrėti ir galų gale įspėjimas, kad nevartoti tokio vandens, kuriame yra rasta padidinta amonio junginių tarša. Sakykite, kada jau reikia susirūpinti, kad galbūt jau vanduo nėra tinkamas vartoti, gal tai yra pasikeitęs skonis ar panašiai? Na, kaip be būtų keista, vis tik tai skonio savybės jos nenulėmė nieko. Yra tiesiog šulinys yra, kastinis yra pakankamai vanduo aukštai ir jisai dažniausiai būna priklausomo netgi nuo sezono. Jeigu būna polydis, jeigu būna daug lietaus arba kaip tik sausra mažiau lietaus ir mažiau vandens paviršiniuose sluoksniuose, iš kurių susiformuoja ir filtruojasi į šulinius tas vanduo, gali būti. Ta prasme, tai yra vienas kitą įtakojantis dalykai ir ištyrus tą vandenį, sakykime, mes nesam garantuoti, kad jisai visus metus toks ir bus. Aišku, jeigu šulinys nėra gilus, jeigu jis yra netvarkingas, jeigu jis yra tinkamai neįrengtas, jeigu jis yra neuždengtas, jeigu yra naudojamas nepastovus, bet nuolat kibiras, kuris, sakykime, senamas, kiekvienas atsineša savo ir deda jį ant žemės ir po to, žodžiu, neprisilaikoma tokių elementarių priežiūros ir įrangos reikalavimų, tai tokiais atvejais, aišku, tas vanduo niekada nebus kokybiškas ir jau tokiai pavojinga yra gerti. Šiaip galima ir ne tik, kad cheminė tarša pavojinga ir mikrobinė tarša, kurios mes nebetiriam, bet nėra ministro įsakyme nurodytas tos mikrobinės taršos pavojus ir mes jos neprivalome ir netiriam, bet vis tik tai yra kaip ir patarimas, vis tik tai šulinių vandenį vis tik tai reikėtų gerti virintą. Nes nevirintas vanduo, jame gali būti ir vairių mikrobų, ir kirminų kiaušinių, o nitritų nitratų ir virinant nepašalinsi, o tiesiog jų kiekis liks toks pat ir už tai jis yra tyriamas. Sakykite, vedėja, kas kiek laiko yra patariama tirtis šulinių vandenį? Paprastai, jeigu šulinys yra įrengtas tinkamai, jis yra reguliariai valomas, jeigu jis yra tvarkingai jo naudojamasi, tai užtektų bent kartą metuose išsitirti tą vandenį, kad žinoti, koks jo yra vanduo ir žiūrėti, kaip jisai ar išsenka, ar jo lygis vandens šulinyje yra, kiek yra, sakykime, koks jo, kiek aplamai
to vandens yra šulinyje. Jeigu jo, yra, jeigu jo mažėja, tai galima tikėtis, kad ko gero ir vandens kokybė bus prastesnė, tada jau galima ir, jeigu žmogui rūpi, jisai visada pasirūpins, kad tiesiog žinotų, ką vartoja. O sakykite, kokia dabar yra situacija mūsų rajone pagal ištirtą vandenį ir labai prasta? Na, iš tiek, kiek mes esam padarę vandens tyrimų, kaip minėjau, mes tyrime tik tai tuos, kurie yra įpareigoti. Mes esam pareigoti tai daryti. Tai yra nišių moterų ir kūdikių, kurie yra iki 6 mėnesių amžiaus, kurie vartoja šachtinių šulinių vandenį. Tai mes pernai per metus ištyrėm 66 šulinių vandenį. Kas metai būna apie 70 iki 80 šulinių, jų ankstesniais laikais būdavo šiek tiek daugiau, dabar skaičiai yra tokie. Na, o vandens kokybė, jeigu iš 66 vandens bandinių, tai yra šulinių, kurių vandens bandinius mes išvežėm tirti, 43-juose buvo rastas nitritų, nitratų ir amonio kiekis atitinkantis higienos normos reikalavimus, tai manau, kad nėra labai grėsminga ta situacija, bet jinai nėra ir labai džiuginanti. Vis tik tai trečdalis vandens šulinių yra pavojingi. Raseinių kredito unija skaičiuoja jau 11 savo veiklos metus. Šiandien į ataskaitinį susirinkimą rinkosi šios finansinės institucijos nariai. Šiai dienai Raseinių kredito unija vienyje 5300 narių. Raseinių kredito unija yra pelningai veikianti kooperatinė finansinė institucija, kurios aktyvai siekia 40 milijonų litų. Pagal aktyvų skaičių Raseinių kredito unija užima 3-ąją vietą tarp 62 unijų. Raseinių kredito unija vienyje 5300 narių pagal narių skaičių užima 5-ąją vietą iš 62 Lietuvoje esančių unijų. Raseinių kredito unijos nariai aptarnaujami pagrindinėje buveinėje Raseinių mieste ir 3-ose nutolusiose Ariogalos Viduklės Šiluvos kasuose. Praeitį metai buvo itin sėkmingi Raseinių kredito unijai, nors Lietuvoje vyko tam tikri dalykai su kredito unijom, bet mes tiesiog sėkmingai juos pabaigėm ir viskas labai gerai buvo. Ką galvojate ir planuojate savo nariams šiandieną papasakoti? Kaip vyksta tie ataskaitiniai? Ataskaitinė yra, įstatymas reglamentuoja, kas turėtų būti ataskaitiniam susirinkimą patvirtinta. Tai būtent yra tvirtinama metinė finansinė ataskaitomybė audituota išorės auditorių. Yra teikiamos ataskaitos valdymo organų, tai yra stebėtojų tarybos, valdybos, paskolų komiteto. Yra, šiai dienai dar turim pateikę nereikšmingus pakeitimus įstatuose. Tai tokie pagrindiniai klausimai, kurie yra svarstomi susirinkime. Kalbant apie kredito unijos, Raseinių kredito unijos veiklą, bankinės griūtės, bankiniai skandalai, jum pridėjo pliusų, ta prasme, narių, susidomėjimą, ar kaip tik, sakykime, žmonės na, jau pradėjo tiesiog fobiškai žiūrėti, nes na, tikrai per pastaruosius keletą metų du dideli bankai visgi žmonės pajautė tą skaudumą. Aš manyčiau, kad yra dviejopių dalykai vyko. Aišku, mes turėjom pirmą nacionalinės kredito unijos griūtis, tikrai turėjo tokį, sakyčiau, neigiamą, nes daugelis žmonių tiesiog dėl gal informacijos tokos, nes kiek, kad unija, tai vadinasi, yra unija ir daug nesigilinti, kaip būtent gal tai liečia yra Raseinius. Kas liečia didžiosius komercinius bankus, tai būtent Snorą, tai manau, kad buvo daugiau teigiami dalykai, kadangi ir indėlių pas mus padaugėjo po griūties, nes jau žmonės pasijėmė, pas mus pasidėjo toko pinigėlius. O ūkio bankas, nu kaip jisai, žinoma, turėjo įteigiamos naudos, kadangi pas mūsų narių padaugėjo. Ypatingai tai tas pasijuto Ariogalos mieste, kadangi ten yra, buvo tik tai 2 įstaigos kredito, tai at, mūsų unija ir ūkio bankas, ir kada ūkio banko nebelika, tai tikrai ženklus skaičių žmonių atėjo pas mus. Raseinių kredito unijos pasiekimas, kurį jūs įvardintumėt per visus tos 11 metų, koks buvo pats pagrindinis? Tai būtent, kad yra pasitikėjimas, kad mumis žmonės tiki, kad unija visus 11 metų tik tai augo, stiprėjo, tai manyčiau yra pats didžiausias pasiekimas. O jūsų išskirtinumas kaip banko koks? Mes esam šalia žmonių, mes esam savi, mes suprantam žmonių bėdas, manau, kad jie mus supranta, tai vat mes tuo įskiriamės.
Šią savaitę Panevėžio Juozo Miltinio dramos teatre Seimo pirmininkas Vydas Gedvilas apdovanojo Gabrielės Petkavičaitės bitės atminimo medaliu Tarnaukime Lietuvai laureatus, tarp kurių ir mūsų rajono visuomenės veikėja, humanitarinių mokslų daktarė Daiva Šeškauskaitė. Šis apdovanojimas skiriamas už darbą valstybės labui ir jos gerovei. Pozityvių idėjų, brandinančių visuomenės pilietiškumą, tautinę savimonę ir kultūrinį sąmoningumą sklaidą ir įgyvendinimą. Šio tradicinio apdovanojimo laureatai išrenkami kandidatų vertinimo komisijos slaptų balsavimu. 2013 metais Gabrielės Petkevičaitės bitės atminimo medaliu Tarnaukite Lietuvai ir vardiniu medalio liudimu buvo apdovanoti net 21 Lietuvos vardu ir ateičiai nebejingas visuomenės veikėjas 5 nominacijose. Mūsų kraštietė mokslų daktarė Daiva Šeškauskaitė nominuota ir apdovanota už savanorystės kultūros sklaidą Lietuvoje. Laureatus sveikino Panevėžio miesto meras Vitalijus Satkevičius, Gabrielės Petkevičaitės bitės atminimo medalio Tarnaukite Lietuvai kandidatų vertinimo komisijos pirmininkas profesorius Bronislavas Genzelis. Raseinių krašto istorijos muziejus kviečia raseiniškius dalyvauti viktorinoje Metežnikas ir Metežnikai Raseinių krašte, išvertusi bendrinę Lietuvos kalbą, sukilėliai Raseinių krašte. Kovo spalio mėnesiais Raseinių krašto istorijos muziejus, minėdamas 1863 metų sukilimo 150-asias metinės, organizuoja viktoriną apie šį laikmetį mūsų krašte. O jos tikslas – padėti visuomeniai suprasti sukilimo pobūdį, mastą bei istorinę kultūrinę šio sukilimo reikšmę, sudominti žmonės krašto istoriją. Seimas atsižvelgdamas į tai, kad 2013 metais sukanka 150 metų sukilimui 1863 metų, tai paskelbė šiuos metus sukilimo metais. Todėl visose Lietuvos muziejuose vyksta įvairūs renginiai skirti šiai sukakčiai. Raseinių krašto istorijos muziejus 2013 metų kovo spalio mėnesiais organizuoja viktoriną 1863 metų Metežas ir Metežnikai Raseinių krašte. Viktorina yra įtraukta į Lietuvos muziejų asociacijos projekto 2013 metų Lietuvos muziejų kelias 1863 metų sukilimo istorinė atmintis renginių sąrašą. Viktorinos tikslas – padėti visuomeniai suprasti 1863 metų sukilimo pobūdį, mastą bei istorinę kultūrinę šio sukilimo reikšmę, sudominti žmonės krašto istoriją. Sakykite, kas gali dalyvauti ir kokia yra dalyvavimo tvarka? Viktorinoje dalyvauti gali visi, kurie domisi krašto istoriją ir šio sukilimu. Klausimai yra skelbiami rajoniniuose laikraščiuose, tai yra Naujas rytas ir Alio Raseiniai, muziejaus internetinėme puslapyje, taip pat savivaldybės internetinėme puslapyje. Sakykite, kaip žmogus gali dalyvauti? Jūs minėjote, kad kiekvieną mėnesį yra 6 turai ir kiekvieną mėnesį žmogus yra pateikiamas klausimas, kurį žmogus gali atsakyti. Ir kur jiems su savo atsakymu atsakius į klausimą kreiptis? Atsakius į klausimą, kreiptis, siūsti, žodžiu, galima paštu į Raseinių krašto istorijos muziejų, galima atnešti tiesiog parašęs klausimą, galima atsiųsti internetiniu adresu į muziejų. Tai būtų raseiniumuz@gmail.com. Apie vertinimą, sakykite, kaip vertinsite, kokia yra vertinimo komisija ir kokie apdovanojimai laukia? Vertinimo komisija yra sudaryta iš Raseinių krašto istorijos muziejaus darbuotojų, tai yra vertinimo komisijos pirmininkė direktorė Birutė Kulpinskaitė, muziejininkės Lina Vapsevičinė, Loreta Kordušinė ir Lina Kantutinė. O dalyvių, kurie aktyviai dalyvaus ir nugalėtojų, laukia kelionė, tai yra spalio mėnesį, laukia kelionė po 1863 metežo atmintinas vietas Raseinių krašte. Šio konkurso nuostatus ir visą reikiamą informaciją galite rasti rajono spaudoje ir Raseinių krašto istorijos muziejaus interneto svetainėje. Dėkojame už dėmesį. Susitiksim lygiai po savaitės. Gero vakaro.